išvadinio, išplyšta gabalais erdvė. Ir tuštumą vanduo ir purvas glaistyti mėgina. Ir paukščio klyksmas dangų siūla, o žolė po lapais ir žėlė save savę maitina. Kai dumblą pakelia lietaus ranka gili, jo pirštai sminga į paukščio patį dugną, išplėšia trombą plukdo šiaurės kryptimi, žinai, sustos laiku, arba staiga išjungs ją, širdies sekundė, tikinčio rudens gėlėm, salsvaitrių, rusenančiom dar mūsų slėnio urmui, ties Raigardu, ties Liškeva, ties Kernave, bet vėl būtaisis laikas nemanui suplėšo burną ir kliokia, rytas taškosi vanduo krantuos, užlieja, atima ir paslėpia kažką ant dugno, kas per arti nuplukdo jūro tuos, kas per toli pasiekia aidų būgų. Ir mūsų vanduo neša, kažkur už atminties, už saulės metų ir mėnulio kalendorių, kol nebeliks ir jokios lūpos neminės, ir užklijuota visa bus akutei kojų, tik mūsų slėnio dulkėse virpės šviesa, iš jos galaktikos vėl imsis ir sidabro dangus, iš pabaigos ir iš pradžios, lyg vandenio tėkme, visa visybė išnauž per amžių amžius. Tyvos pamoka. Aš netikėjau, kad girdėt galėsiu, bet tikrai girdėjau, kaip galingai šniokštė šakos, tavėj, begalinė, didelė. Žinai, man netgi žodžiai per jaudų pasakės. Ir dieną, ir sutemus aš mačiau visus pavidalus, ir gyvus, ir negyvus kūnus, jų kaita vietomis tarytų žaidimus, kai viena randasi, o kita griūna. Aš nežinau, kaip ilgai stebiu tave. Vien keitės judesiai ir leido brūžai, kai toldavai snieguos, ar prisdavai žolę, o paskui sekdavo šešėlis luošas, aš nieko nejaučiau. Bet ilgesio trauka mane prie žemės prirakinus laikė ir laukiau, kol prieisi taip arti šalia, kad jau išgirsi, nes neliko laiko. Bet tu ištikimai, tylos kalba, atsirakinti negina į pasaulį ir suprast, kas lieka, kai nebelieka formų. Ten, tada, net mano pelenams neištarė ničnieko. Ir vieną žiemą, vėtroj, tiesiai į mane žiūrėjai, kol pūga užpustė tavo veidą. Ir pagaliau aš supratau, tai buvo pamoka paskutinė. Ir tada tave paleido. Ir aš dabar tikrai žinau, kad susitaikymas yra vienintelis ėjimas priekin. Prieš pilnatį, kuri išpildo viską. Prieš saulį pradedant kelionę švarę, kai ir mane jau pasiems naujai nubudusią. Ir gal jau galinčia atleisti, kad ir man atleista būtų, kad būtų leista į akis ramiai žiūrėti kiekvienam. Vasario sniegų, kiaunį, sniegenai raudonai, mirties baltų, pykčio blyksniui, kumščio smūgiui, į kavagegą kylančiam pėdų takeliui, ramybės dvelksmui iš gilios širdies.